Druskininkų savivaldybėje lankėsi švietimo mokslo ir sporto ministrė Jurgita Šiugždinienė. Tai mes pirmiausia norim sužinoti jūsų vizito tikslai ir kas buvo, kokios temos aktualiausios aptartos šiandieną. Kelios labai aktualios temos. Visų pirma, tai pasaulio jaunimo, lietuvių jaunimo žaidynės čia. Tai viena tema ir kita tema – tūkstantmečio mokyklų programa, mokyklų tinklas, pasiekimai, rezultatai. Tai šitos dvi pagrindinės temos, kurias čia ir aptarėme ir vat, apžiūrėjome, aplankėme taip pat kai kurias jau vietas, kur ir vyks sporto žaidynės. Taip pat apžiūrėjome kelias mokyklas, susipažinome. Toks vizito tikslas ir buvo. Ir kokie įspūdžiai po to, ką pamatėte? Ar Druskininkų mokyklos yra pasiruošusios jau tapti tūkstantmečio mokyklomis? Tai, na, tūkstantmečio mokyklų programos tikslas ir yra pastiprinti mokyklas. Tai ką aplankėme ir na, kokias mokyklas pasižiūrėjome, tikrai na, labai atrodo jaukios, šiltos mokyklos. Ir turbūt svarbiausia, kad vaikai jaustųsi gerai, kad kiekvienas na, turėtų galimybę siekti savo svajonių ir tos pažangos. O rezultatai turbūt jūsų vaikų yra labai skirtingi, žinot. Na, jie gali būti skirtingi, tai mums pažanga turbūt turi būti pats svarbiausias dalykas, ne tiek galutinis rezultatas brandos egzamino na, balas, bet kiekvieno mokinio individuali pažanga. Tai tikrai na, esu patenkinta, nes savivaldybė jau seniai yra susitvarkiusi ir mokyklos tinklą, yra stiprios mokyklos. Savivaldybė taip pat puikiai žino savo ir silpnesnes vietas, šiandien pristatė viziją, kas irgi smagu, kad mato viziją labai aiškiai, na, mato tas vietas, kur reikia pastiprinti, problemas, iššūkius ir tikrai na, drąsiai, sakyčiau, žvelgia į priekį. Tai tas labai džiugina. Tai kokios yra tos pusės, kur reikėtų dar Druskininkams pasitempti ir kas jūs labiausiai džiugina mūsų švietimo sistemoje? Na, žinot, visur yra įvairių tų pusių, kur reikia pasitempti, tai turbūt gal... Na, kai kur rezultatai galėtų būti aukštesni, lyginant su šalies vidurkiu, bet, na, kaip jau sakiau, tai yra tik tai vienas iš rodiklių. Ir kitas yra, na, tiesiog gera aplinka, dėmesys vaikam, geri mokytojai, tai manau tikrai Druskininkai gali pasigirti ir gražia aplinka, ir gerais mokytojais, stipriais mokytojais. Na ir tai, kad vaikai tikrai turi geras sąlygas ugdytis. Tai turbūt tie dalykai labiausiai ir džiugina. Ir kaip jau sakiau, bendra vizija, kad yra tikrai šio laikiškas požiūris į ugdymą ir na, tikrai nemažai inovacijų ir atvirumas inovacijom. Va, tikrai šnekėjomės su švietimo skyriaus vedėja gana ilgai apie planus. Tai, na, manau, kartu galim padaryti labai daug. Galbūt šiandieną kalbėjote ir dar kitą aktualią temą, kaip bus integruojami ukrainiečių vaikai į mūsų mokyklas, kurie čia atvyks ir kurį laiką gyvens. Taip, kalbėjome, tai panašus klausimai kaip ir visoje Lietuvoje. Mes teiksime ir teikėme, jau pradėjome organizuoti pagalbą ir iš na, Vilniaus lietuvių namų konsultacijos dėl būtent lietuvių kalbos ugdymo. Tai čia turbūt dabar toksai pereinamasis laikotarpis būtų. Na, tikrai nepuolame tų vaikučių, kurie tikrai yra patyrę traumą iš karto sodinti į suolą. Turbūt didelis dėmesys bus skiriamas ir čia bus skiriamas būtent emociniai sveikatai ir po truputį integruojant ir pradedant mokinti lietuvių kalbos. Tai mokyklos, vat, ir su mokytais ką tik tai kalbėjom apie tai, kad na, mokytai ruošiasi tam, jie yra nusiteikę, su mūsų pagalba, manau, viskas bus gerai. Aš dar praplėšiu irgi trupačiuką. Kalbant apie tai, apie mokytojų, mes matome, iš tikrųjų, apsilankę klasės yra šiuolaikiškos. Vaikai jau ruošimi šiuolaikiškai. Bet jeigu žiūrint kelių metų perspektyvą, kiek mums tenka bendrauti su savivaldybėm, su švietimo skyriaus vedėjais, tai jie pabrėžia, kad 2-3 metų laikotarpyje yra didžiuliai būtent mokytojų perspektyvoj trūkumai. Tai, pavyzdžiui, Lietuvai bus netoli 100 išeis į užtarnautą polisį. Druskininkuose irgi žinau, kad programa yra vykdoma, kad pritraukti mokytojus Lazdijuose taip pat. Tai sakykit, ką savivaldybės tiesiog pačios jau nebepajėgia pritraukti pedagogus. Ką švietimo ministerija galėtų padaryti, kad pritraukti pedagogus, kad padaryti tą profesiją patraukliai rinktųsi?
Tai jau ne tik tai, kad gali, bet ir daro. Ir šiais metais yra jau padidinti atlyginimai 12,5% ir esame įsipareigoję iki 24 metų padidinti atlyginimus iki 130%. Tai atlyginimai yra viena dalis, aišku, kuris turi būti orus atlyginimas, taip, kad na, norėtų profesiją rinktis, bet yra kita pusė, tai yra ir biurokratijos mažinimas. Tikrai norim, kad mokytojai turėtų žymiai daugiau laisvės ir laisvės mokyti, ir taip pat laisvės dirbti, kad būtų kuo mažiau tiek mokyklų vadovai, tiek patys mokytojai apkrauti. Tai vat šiuo metu irgi dirbame prie biurokratijos mažinimo, taip pat motivacija, kompetencijų tobulinimas, pasileis rudenį jau nacionalinės kompetencijų kelimo programos prioritetinėse srityse, kurias esame nusimatę. Na ir mums mokytojų trūksta tam tikrose srityse. Jeigu kalbame apskritai, tai Lietuvoje yra parengiama pakankamai mokytojų, jų tikrai netrūksta. Bendrai skaičiai įsimant. Tačiau na, tik tai 40% įsidarbina mokytojais ir tik tai 20% iš jų įsidarbina regionuose. Tai čia yra viena didžiausių problemų, kad nenori važiuoti į regionus. Ir problema yra dar tame, kad mums labai trūksta tikslių ir gamtos mokslų mokytojų. Tarkim, mums kai kurių sričių visiškai netrūksta, yra per daug. Ir jeigu pasižiūrėtumėt darbo užimtumo tarnybos duomenės, tai matytumėt, kad pasiūla yra žymiai didesnė už paklausą, bet prioritetinėse srityse trūksta. Tai vat čia mūsų fokusas ir yra. Ir fokusas ir tūkstantmečio mokyklų programos, STEM dalykai, ir taip pat mūsų tinklo stiprinimo veiklų, kur mes na, norime, kad stiprėtų, gausėtų gimnazijos, nes šiandien matome, jog na, ne jūsų savivaldybėje, bet kitose savivaldybėse daug kur vaikai neturi pasirinkimo na, mokytis dalykus aukščiausių lygių ir ypatingai tiksliuosius gamtos mokslus ir tada tiesiog, nes, kadangi mokykla negali to pasiūlyti, sako, mokykite savarankiškai, tai arba su kita klase, tai na, matome, kad kai kur, pavyzdžiui, yra visiškai nelaikomi chemijos, fizikos egzaminai. Ir jūsų savivaldybėje yra taip pat na, chemijos, fizikos, labai mažai laiko renkasi šitos valstybinius egzaminus. Tai jau yra signalas ir labai gerai, kad savivaldybė tą supranta ir labai aiškiai sako, kad tikrai stiprinam šitą kryptį, STEM kryptį, vadinasi, na, situacija turėtų keistis, nes iš kur ateis mokytojai. Jie, jeigu mes net neturim, kas renkasi valstybinius šitos egzaminus, tai jie iš niekur neateis. Tai darbo vieta ir taip pat vat, darbas su mokyklomis.